Na tai kiek Jonas Mačiulis na savo piniginės investuotų į šitą akciją? Negaliu. 50 eurų kokių negaliu. Ai, ne, nes nevėžiu dirbu. Ne. Negaliu. Ne, tai aš 50 eurų, tu 50, ok, manas 50 eurų į mes. Čia per 50 eurų. Tai, ne, nu kaip ką tikrai... Kiek pakienas negali irgi? Ne, nu, mažiau šiek tiek. Man tai, žinai, nu, realiai, ar taip čia ateina, ten gerai tvarus tas modelis, viskas suprantu, sirgalio akcijas, bet, nu... Taip jau yra, kad jūsų komanda turi vienas turtingiausių Lietuvos žmonių. Tai tada visi tie dalykai, man atrodo, juokingi. Tai rašykite tiesiog, manau.